Sveiki, kolegos. Džiugu visus matyti čia logistikos profesionalų šventėje. Aš esu Osvaldas, CargoGo vadovas ir šiandien pasidalinti noriu su jumis, kaip mums sekėsi dėkti naujoves, kokius sprendimus mes, kokius veiksmus pritaikėme prie esamų sistemų, kaip pagerinom tušių kilometrų santykį ir kaip mes atsiradome Taškente. CargoGo grupė valdo šiandien 900 transporto priemonių, dirba 1700 darbuotojų. Mūsų pagrindinė veikla yra krovinių pervežimas vakarų Europoje. Šios metus planuojame užbaigti su 100 milijonų apyvartą ir šių metų gegužės mėnesį atidarėme atstovybę Taškente. Apie tai papasakosiu jums pranešime vėliau. Tai noriu pradėti nesimėto skaidrės, neveikia pultas. Tai noriu Noriu pradėti nuo EcoDrive platformos. Šiais metais mes prisidėjome, kurdami su kolegomis iš Ruptelos prie šitos platformos, tai yra modulis, kuris padeda analizuoti kūro sąnaudas ir vairavimo stilių vairuotojų. Tai jau neskaitant tai, kad galima sutaupyti 15% kūro sąnaudų, prailginti vilkiko gyvenimo amžių, bet labai didžiulė nauda, vat, ką noriu akcentuoti šitos platformos, tai yra, kad visų vilkikų eko duomenys suvažiuoja į vieną platformą. Tai jeigu parkas yra mišrus, tarkim, pas mus yra 5 gamintojai skirtingi, tai ir Mercedesas, Volvo, DAFas, Scania, Manas, tai reiškia instruktoriui iš principo reikia išmokti dirbti su tų gamintojų platformomis, tai reiškia su 5 skirtingom, tai reiškia, kad jam reikia, nu, jo efektyvumas, jo greitis, to instruktorius, to žmogaus, kuris renka duomenis ir po to analizuoja, tai jau labai nedidelis. Ir dar jeigu verslas plečiasi, auga, tai reikia naujų instruktorių, tai labai sunku paskui paruošti ir įvesti naujų žmonės, tai to greičio nėra ir efektyvumo nėra. O šitoj platformoje labai patogu tas, nes viskas yra viename. Ir dar kita vieta, kuri labai taip pat didelę vertę kūrė, tai pats vairuotojas, planšetė, jisai mato, kiekvieną savaitę jam ateina ataskaitos, kaip jisai vairuoja, koksai jo yra stilius, kur jam reikėtų pasitobulinti ir tai darosi automatiškai. Tai jau susitaupo labai daug darbo valandų, kad individualiai nereikėtų su kiekvienu vairuotoju tiek daug dirbti. Ir jisai mato reitingavimą savo, tai jisai mato, kokioj vietoj tarp visų vairuotojų jisai šiandien yra. Tai toks kaip ir tokios lenktynės vyksta. Tai tas labai patinka. Tai čia šitoj vietoj matau kaip didžiulę vertę arba pagerinimą esamų sistemų. Vilkikų stebėjimo sekimo sistema, tai visi vežėjai pagrindę naudoja, manau, dabar yra viso galingos tos stebėjimo sistemos, daug funkcionalumų turinčios, bet vis tiek pagrindinis dalykas yra maršrutų planavimas, tai kolonėlių planavimas, parkingų planavimas, tai ką mes pastebėjome, kai mes labai atidžiai ir labai kruopščiai pradėjome planuoti visus parkingus, visas kolonėlės ir tai mums nuo praeitų metų iki šių metų susitaupėm 1,5% tušių kilometrų. Tai prie mūsų šios dienos vilkikų skaičiaus ir kiek nuvažiuojame kilometrų per mėnesį, tai mes su vienu vilkiku nuvažiuotumėm 4 kartus aplink žemę per mėnesį. Tai reiškia, va tiek mes sutaupom. Tai čia yra didžiulis taupimas tiek kaštų, tai yra kūras, keliai, tai pagrindinės transporto eilutės, išlaidų eilutės ir nu, taip pat ir gamtą tausojam. Tai ką mes šitoje vietoje iš principo, ką aš noriu pasakyti, kad netgi tose sistemose yra daug visokių funkcionalumų, bet esmė yra tinkamai jos naudoti.
ir išnaudoti visas galimybes ir įsitikinti, ar tikrai yra išnaudojamas. Tai pavyzdžiui, kas mums labai pasiteisino, tai kiekvienas maršrutas, kiekvienas pakrovimas, iškrovimas turi būti taškas nuleistas jau su koordinatėmis prie įmonės, jau prie įmonės įvažiavimo vartų, o ne tik tai pagal pašto kodą. Tai reiškia, kad vilkikas atvažiavęs jau jisai važiuos tiesiai ten, kur reikia, nebesukinės rato aplink įmonę ir ieškos papildomai, kaip jam ten patekti. Kitas dalykas – parkingų planavimas, kad kiekvieną vakarą be išimties visi vilkikai, visi vairuotojai turėtų priskirtą parkingą ir netgi antrą parkingą. Jeigu tame parkinge nebus vietos, tai galės važiuoti į antrą parkingą. Tai tada vėl vairuotojas mažiau stresuoja, jis žino, kad jam viskas yra suplanuota. Tada jis išnaudoja visą savo vairavimo valandas, tai vėlgi išnaudojami visi resursai efektyviau. Tų pačių parkingų planavimas, kad nebūtų kitoj autostrados pusėje, kad nereiktų apsisukinėti, nereiktų mokėti papildomai už kelius, už kūrą. Tai visi tie dalykai atrodo ir taip labai aiškus, bet kai pradedi lysti gilyn ir bandai įsitikinti, ar tikrai tai yra daroma ir ar tikrai visi taip vienodai planuoja, ir kai tą tu uždarai, pagerini, tai iš karto 1,5% taupimas. Tai čia praktiškai viskas eina į pelną, visi tie 1,5%. Tai ypatingai šių dienų aktualiuose, kai yra veiklos kaštų čia krizė, tai tikrai patarčiau persižiūrėti šitos dalykus. Ir taip pat, kas dar diegiasi arba kas planuoja diegtis verslo valdymo sistemą, tai yra brandolys, į kurią suvažiuoja arba susijungia kitos įmoniai sistemos, tai atkreipti dėmesį, ar jinai bus pakankamai galinga, ar ta architektūra leis kurti papildomus modulius ir ar bus galima planuoti efektyviai parką ir valdyti gaunamus duomenis taip, kaip reikia. Tai vien tik tai paprastą dalyką, atrodo, kurį labai patarčiau susitvarkyti, jau su šių dienų esamomis sistemomis daug kur tai galima pasidaryti, tai automatiškai, kad išsirašytų sąskaitos. Vėlgi šios dienos aktualiuose mums, žinome, transporto versle pinigai gaunami vėliau negu padarytas pervežimas, tai mes, jeigu dar šitoje vietoje patys viduje proceso nesusitvarkė pakankamai greitai, tai dar po pervežimo sąskaitos neišsirašo automatiškai, tai reiškia, pinigų srautose atsiranda jau tarpas didelis. Tai bent jau šitą vietą reikėtų iš karto susitvarkyti ir atneša tikrai daug vertės. Ir mums kelis metus diegiant ir domintis visomis naujovėmis, mes priėmėme prie tokio sprendimo ir mes matome, kad ateitis vis tiek yra dirbtinėme intelekte. Čia yra, kaip pavyzdys, mes planuojame vilkikus, jau šiandien turime viduj įrankį pasidarę, jisai toksai pirminės užuomazgos, jau kur mums padeda įvedus vilkiko numerį į sistemą, mums jau iš karto išmeta ir parodo, kiek tas vilkikas beliko jam vairavimo valandų, ar jisai spės įsekantį pakrovimą, ar nespės, ir parenka jam palankiausią krovinį tame regione. Bet čia yra pirmieji žingsniai, tai čia yra tik vienos dienos sprendimas, o iš tikrųjų visa ateitis lypi, kai galima bus planuoti kelias dienas ar savaitę į priekį. Tai tada kroviniai ir vilkikai, tikslas būtų, kad jie susilinkintų, kaip susikryžmintų taip optimaliai, kad vilkikai važiuotų kuo mažiau tuščių kilometrų ir kad krovinius išvežtų, kad prisiskirtų kroviniai arčiausiai prie esamų vilkikų ir parinktų optimaliausią pagal vairavimo laiką. Tai čia taupytųsi tikrai labai daug tuščių kilometrų, vėlgi tai būtų žymiai didesnės pelno maržos ir gamta taupytųsi. Tai šitas sprendimas tikrai ateity, mes analizuojame dabar vieną platformą, kuri panašiai jau atitiktų tą poreikį. Tai galbūt už metų laiko jau galima bus daugiau apie tai pašnekėti. Tai dabar pereisiu prie kitos temos, prie
kaip mes atsiradome Taškente, tai čia mano kolega Pranas su pirmom darbuotojom iš Uzbekistano. Bet iš tikrųjų mūsų planas buvo važiuoti į Odesą. Tai buvome jau pasidarę veiksmų planą, susirinkome visus duomenis, kontaktus, jau susitarėm susitikimus, jau praktiškai skrendam. Na ir atsitiko karas, tai reikėjo viską keisti. Tai visą tą, ką buvom sugalvoję daryti Odesoje, nu, nusprendėme padaryti Taškentę. Tai išskridome ir ėjome pagal mūsų veiksmų planą ir ten rinkome duomenis ir galų gale, va čia mūsų pirmosios nuotraukos, čia mūsų jau ofisas, čia Euro 7 vilkikas prototipas, toliau Taškintas tikrai gražus miestas, didelis, aš net nesitikėjau, kad taip ten bus gražu. Ir ką mums iš tikrųjų davė Taškentas, tai atstatė ir užtvirtino mūsų vairuotojų srautus. Tai mes šiandien atstatėme tą vairuotojų tokį kaip trūkumą arba tą krizę mums nuo tos Ukrainos ir Baltarusijos. Tai šiai dienai mes įdarbinam iš Uzbekistano apie 50 vairuotojų per mėnesį ir matome, tos galimybės auga, tie srautai didėja, tai mes matant tai pradėjome, atidarėme toliau plėsti, pradėjome ir transporto vadybos ofisą, tai jau pas mus su kiekviena diena vis kažkas ten keičiasi, vis auga. Tai kodėl mums tas pasiteisino, mes matome, kad vairuotojai, jiems labai patinka ateiti į ofisą, jiems patinka paklausti apie sąlygas, išsiklausyti, kaip ten bus, kokie reikalavimai. Tai žmonėms, uzbekams labai svarbu nu, pačiupinėti, kad tikrai ta įmonė egzistuoja ir jeigu dar patogėje vietoje lengva atvažiuoti ir viskas paaiškinta gerai, tai jiems tas labai patinka ir jie tada kitiems savo draugams kleidžia tą gerą emociją ir tada vieni per kitus vėl pradeda eiti. Tai mes šiai dienai turime ten jau netoli 10 žmonių dirba ir mes galvojame, kad ten tik tai dabar yra pati pradžia. Galimybės tikrai yra didelės, matome, dar ten daug kas yra neišnaudota. Tai matome, investicijų reikės dar daug. Tai mes, nu bet kas neinvestuoja, tas neauga. Tai visiems palinkėsiu, kad investuotumėte į naujoves, drąsiai investuotumėte, kad būtumėme kitais metais, kai susitiksime, dar didesni, stipresni ir greitesni. Tai ačiū labai.